turbūt matėte daug kraujo siaubo filmus, jeigu juos žiūrėjote, bet ar žinote jos sudėtį? Šiandien su Šerloku Holmsu ir sužinosite. Kraujas yra sudarytas iš skirtingų kraujo ląstelių. Eritrocitai, pavyzdžiui, perneša dujas, maisto medžiagas ir išneša apykaitos produktus. Jie neturi branduolio, mitochondrijų ir daugelio kitų eukariotinio tipo ląstelių organoidų. Taip pat kraujyje yra leukocitų, apsauginių ląstelių. Jie kaunasi ir saugo organizmą nuo infekcijų. Baltosios kraujo ląstelės yra didesnės už eritrocitus. Įdomus faktas apie leukocitus. Jų gyvenimo trukmė svyruoja nuo kelių valandų iki keleto metų. Trombocitas irgi įeina į kraujo sandarą. Jie neturi spalvos ir branduolio. Trombocitų darbas yra dalyvauti kraujo krešėjime. Ši kraujo ląstelė yra mažesnė už leukocitus bei eritrocitus. Kraujas po organizmą varomas pulso pagalba, bet žmogus gali išgyventi ir be jo. Prireiks specialaus prietaiso.